pirmos draugiškos rungtynės, jūsų mintis po jų? Na, pirmos tipinės rungtynės buvo labai svarbu šiandien žaidėjų pastanga, ją mes turėjom. Šiek tiek buvom ketvirto kelnio pradžioj praradę tą fokusą, bet šiaip gavom krūvį gerą pagaliau, pasiskirstėm tą krūvį ir pademonstravom gerą energiją. Svarbiausia, mums buvo ta gera energija, nes būtent taip mes ir formavom komandą, kad turėtume tokią energiją. Matė turbūt ir suolas buvo labai energingas ir žaidėjai aikštelėje atidavė šiandien daug energijos. Būtent tokia idėja mūsų šią vasarą ir buvo, kad mūsų energija būtų labai panašiai mūsų fanų energija sukuriama Jeep Arenai. Tikrai energingai pradėti pirmą rungtynių pusę, po jos pirmavo 26 taškais. Kas leido tą energiją išlaikyti ir antroje? Alkis turbūt žaidėjų, jie visi pasilgė to krepšinio. Mums tai buvo pirmos rungtynės, varžovom jau, nežinau, gal 6 ar 7. Jie jau netrukus pradeda čempionatą, tai dvi skirtingo pasiruošimo etapo komandos susitiko. Tai turbūt tas alkis ir lėmė, tai kad mes neatleidom to savo gazo viso rungtynių metu. Pats esate čia iškovoję svarbią pergalę Lenkijos lygoje dėl trečios vietos. Kiek sentimentai veikia grįžtant čia? Smagu grįžti kiekvieną areną, kur prisimeni geras pergalės, bet tai jau istorija. Mes turim kurti su Rytu kitą istoriją. Pabaigai, kas laukia rytoj su Anviliu? Kitas žvėris, žymiai stipresnė komanda ir atletiškesnė, remiasi amerikiečiais ir rytoj bus turbūt daugiau mums medžiagos grįžus namo, ką turim taisyti.